Pasakok apie Google. 10 metais įsidarbino į Google. Baltoji kultūra švenčia, vietiniam kultūrom dažnai tai būna, kaip čia sakyti, pabaigos pradžia. Čia kažkas išjungi, žinok, jau video, tai šitą momentą galvoja, nesvelniau, ką čia pasakoja. Valdo visą pasaulį, tu papasako. Nu, man tas valdo visą pasaulį ne taip patinka pasakymas, bet... Tai čia buvo 2008 metai, tuo metu Facebook'as turėjo 35 tūkstančius vartotojų iš Lietuvos. Ir aš turėjau 150 draugų Facebook'e. Oho. Tai buvo priežastis, kad nu, va čia kažkoks social monstras, žmogus kažkaip labai Facebook'o gerai ryša. Ir aš patekau kaip social media manageris, pradėjau iš esmės dirbti su Facebook'u, su reklamom, su Ežiui, Kalnapiliui, iki ir visokiem kitokiem prekės ženklam, išnaudoti, ką tas internetas gali padaryti, ką socialiniai tinklai gali padaryti. Ir porą metų dirbau agentūroj, kol galiausiai vieną dieną, sakau, Google'as mano gyvenime atsidūrė ir tada tas mano digital gyvenimas dar nu, tai tapo visiškai pagrindu. Ir nuo to laiko aš visą laiką, kur jau po to, trafi, visi startuoliai, man viskas, kas yra technology, disruptive, kur gali pakeisti tai, kaip mes darydavom dalykus iki šiol, man va tas veža. Viskas, kai internetas gali sujungti žmonės, sujungti bendraminčius, leisti, sakau, turėti mobilią komandą, remote komandą išmėtytą visur pasaulyje, tarptautinę, leidžia paleisti vieną dieną produktą ir turėti kitą dieną milijoną vartotojų, jeigu jis labai gerai nuėjo, arba video 10 tūkstančių peržiūrą turėjo geras turinys. Nu, tarsi, man tas yra nerealu. Jaras? AR-as. Jo, AR-as, kai jisai bus be jokių balkį didelių akinių ir visa kita, kai iš tikrųjų tai bus per lešį arba apskritai kažkaip mūsų ten tą šviesą sulaužys tiesiog raineliai, kad mes numatytume viską, bet to čia bus visai stipru. Aišku, vėlgi, ir serija ne viena buvo apie tai, kas su to AR-u, kai tai gali nueiti ir į kitą pusę. Bet šiaip sunku pasakyti. Man iš tikrųjų... Man patinka tos technologijos, kurios drįsta pajudinti tai, kas atrodo, nu, nepajudinama buvo. Ir man dabar atrodo taip, pavyzdžiui, dabar finansai, nu, fintechas jau labai labai stiprus, ne, ir blockchainas, ir apskritai fintechas, bet, pavyzdžiui, kokia medicinos apsauga, ar tarkim, education, dar nėra ten maksimaliai, dar daug yra akmens amžius. Tai vat man labai patinka, kai kažkas bando lysti tokias nepatogias rytis, ir kur iš tikrųjų iš komforto zonos išeina. Ir kažką bando ten tos procesus pagreitinti, suefektyvinti. Tai man vat tas yra įdomiausia, kai lenda žmonės, kur labai sudėtingai lysti. Nu, nuo 94 metų naudojas kompą, jau turiu vat kompą nuo 94 metų. Kaip kur tu įgavai? Nu, tai va čia buvo iš tikrųjų, tuo metu tėtis nupirko, nes Amerikos ambasada Lietuva išpardavinėjo senus kompus, pardavinėjo naujus. Ir aš savo 286 gavau savo pat pirmasis kompas, nuo kurio prasidėjo mano visas excitementas su tuo, ką technologijos gali padaryti. Pradėjau mokytis, aišku, ir žaidimai, ir paskui programavimo kažkiek. Žaidimai. Prince of Persia, Dune ir Dumas. O, tai dar seniau. Aš ant DOS'o dar pasileisdavau. Tarsime, dar Windows'o nebuvo. Aš ant DOS'o dar, ant Norton Commander'o. Įsivaizduok dabar millennials, žiūri. Jo, nesupranta šitų visų dalykų. Ja. Bet tarsime, man tikrai būdavo tie dalykai. Buvo toksai Kauno gatvėje kompiuterių turgus, kur ten važiuodavai, nusipirkdavai žaidimą per 8 disketės, ten dėdavai tas flopikus ir 7, sako, nesuformatuotas ir tavo viskas, va, visas gėjimas nuplaukė tavo. Ir tada nuo 2000-ųjų va, turiu internetą, tai tuo metu irgi buvo labai įdomi istorija. Buvo GPRS tas ryšys, aš nežinau, ar atsimenu žmonės, kas tai yra, bet tai buvo... Čia kur tu nori sudaužyti įrenginį. Tiesiog. Nori sudaužyti įrenginį ir kas yra įdomiausia, aš turėjau įrenginį, kur tiek internetas, tiek maitinimas eina per tą patį lizdą. Tai reiškia, tu matai, pavyzdžiui, tu esi sėdi mirkę, susirašinėjai su kažkuo ir sakai, sorry, 20 minučių dingsta, nes man įrenginį reikia pakrauti. Tada tu įrenginys nuviršta, tai pakrauni 20 minučių, vėl jungiesi, nes tu negali ir krauti, ir naudotis internetu vienu metu. Tai čia būdavo tokie laikai, tai tu per visą tą praėjęs, tai aš... Plus telefoną atjungi. Ir telefoną atjungi, jo. Labas, aš esu Vadimas Zizas ir turiu tau super pasiūlymą. Nuo šiol visi Zizas podcastai. Tuos, kuriuos jūs žiūrėjote, kurie jums labai patiko, kuriuos aš esu nufilmavęs ir nemokamai jums davęs virš 70, dabar keliauja į uždarą platformą pavadinimo Zizas Academy. Taip pat visi verslo video nesutrumpyti, ilgi, pilno formato verslo video su geriausiais Lietuvos ir užsienio verslininkais taip pat atkeliauja į Zizas Academy.
Taip pat Zizas Academy narių susitikimai su tokiais kviestiniais svečiais kaip Benediktas Gilys ar Lukas Sila, irgi Zizas Academy nariams. Taip pat PDF straipsniai, elektroninės knygos, knygų santraukos, specialūs pasiūlymai būtent audio knygoms. Viskas yra Zizas Academy. Ir draugai, jums žiūrint šitą video, aš turiu jums superinį pasiūlymą. 2,99 € per mėnesį. Ir jeigu jums nepatiks, aš jums garantuoju, kad po 7 dienų grąžinsiu jums pinigus, jeigu jūs negausite nei vienos naudingos naujos informacijos. Taip kad, draugai, spauskite ant nuorodos video aprašyme ir sveiki atvykę į uždarą bendruomenę.